Labą dieną iš Kazlų Rūdos. Vyksta Kazlų Rūdos aerodromas, vyksta drag finalai. Registracija, prisiregistravom ir laukiam techninės komisijos. Tada bandysim startuoti kvalifikaciją. Pirmą kartą jaunuoliuks yra. Žiūrėsim, kaip čia iš vis, per kiek galima įvažiuoti. Tas 400 metrų tada bus aiškiau, bet čia jau aukštesnė klasė, tai nėra šansų lipti su tokiu motociklu. Ką, važiuojam. Suvažiavom mes motociklai 3 važiavimus, tai adrenalina, ojezau, hebrita, važiuokit, bandykit. Yra klasės pagal laiką suskirstytas, žodžiu. Ir pasirenki savo klasę, per kiek tu važiuoji ir varžais toj klasėj. Taigi, dabar Egidijus Vaitkus iš Kauno su Honda kairėje pusėje, ir daugas. Aišku, pralašiau pas mane šiam 6 kW BMW kelioniniuks. O paskutinį važiavimą važiavau su Ducati, su Motoguriu. Dabar BMW kairėje pusė, Mindaugas Kurskaitis, prieš Darius, prieš Kašus, jau gerai ištariau, ir šiai, Ducati. Su tokia 360 kamerytė pasipuošęs kairėjo dalyvis, gero jam video. Aišku, pralašiau, kad užtat ne kiekvien su Motoguriu dragė yra dalyvavęs. Faina, įspūdžių daug. Dragą, kaip žiūrovus, esu tikrai ne kartą buvęs Lietuvoje ir užsienį pasižiūrėt, nu, užsienį vieną kartą. Bet šiandien važiavau kvalifikacijoje kaip dalyvis, tai bet ne tik aš važiavau, bet dar vienas žmogus irgi važiavo pirmą kartą. Buvo variausių BMW. Ducati vs BMW. Šiaip aš galvojau, kad pavarysiu, bet iš tikrųjų normaliai. Šiaip neblogai emocijos, bet vis laik kori spręsti. Jei būsus visoks turbininis aplinkau, kaip nesusilaikyti nekonstravusiai. Šaks ką gars. Tai dabar rankas ta trep toks adrenalinas. Bet kaip dalyviai, guri? Nu, dalyvis jį tu dalyvauji, kad kažko laimėti, bet paskui pats dalyvaujams. Kiek pažinčių, visi garažinė. Kaip gera, tiesiog mono tema. Net prikola, kad jeigu BMW su Audi pabinom, tai irgi ir gerai. Tai va, o tai, kaip suprantu, kaip ir man patika, adrenalina yra, kitais metais bandysim. Bandyti, bet dabar galvoju gal kažkokį mašiną, motus sukonstruoti ir motyvus kurti. Tai žiūrės, svarbors geras, svars tai šaks, kad pasakys. Tai va, tai čia tegul lieka žiūrovams staigmena gal, ne, kažkokia tai. Žiūrės, Indijoje aš tenksus dalyvau, ten kur dulkis, triukšmas ir alkoholio kvapas.
etanolio alkoholio kvapas. Netas. Ir dar taip gavos, kad mes poroj su Guriu važiavom, tai, nu, leidau. Gerai, Guri. Ačiū tau, lauksim videką. Maldies, bus videks. Lauksim videką, jau matau, kad ten bus gerai. Gerai, sėkmės. Iki. Kestutį gilį ir 1.60 pas Kazį Pavilionį 60 futai. 9.15 Kestutis gilis. Ir 9.81 Kazis Pavilionis. 2.60 greitai išvystęs Audi R8. Laimi šitą važiavimą. Žiauriai, fainai, tikrai atvarykit, pabandysit. Nesvarbu, kokį turit motociklą, pasirinksit pagal savo laiko klasę ir... Žodžiu, yra taisyklės, kurias šiek tiek reikėtų pasiskaityti, kad būtų aišku, o ne taip, kad ten su galingu motociklu atvažiavai, visą laiką pirmą vietą imsi. Taip nėra. Kokį turėtumėt, su tokiu ir atvažiuokit. Jei neišdrįsta dalyvauti, atvažiuokit kaip žiūrovai, nes tikrai įvairiausių automobilių pasižiūrėt, kaip parodoj. Iš tikrųjų, ne kiekvieną dieną tokius galima sutikti. Apžiūrėti iš arčiau. Jį moka šaudyti, jį turi smarvės po kapotų pakankamai.